aš kaip ir minėjote, jau esu dariusi komiksų dirbtuvių, esu darius labai įvairiom amžiaus ir socialiniam grupėm, moksleiviam, saugusiam žmonėm, ir, žinau, kaliniams, ten mažiems vaikams, didesniems vaikams, bet pirmą kartą dariau tokį ilgą projektą, testinį, kur atvažiavom kelias dienas iš eilės ir dirbom su žmonėm, ir tada studentams siuntė darbus, ir tokia paprastai dirbtuvės, kuriuose aš dalyvauju, būna skirtos padrasinti žmonės, piešti, padėti jiems sudėlioti kažkokį komikso istoriją. O čia jau buvo toks rimtas atsakingas darbas, tai man buvo irgi tokia pradžia nauja atsakomybės. Aš anksčiau dariau irgi ilgesnės trukmės kelių dienų audiovizualinio festivalio tarp metu poezijos komiksų dirbtuvės, tai irgi buvo toks keistos sudedamosios dalys, poezija ir komiksai. Mums sakė, kad mums kreipėsi būtent dėl komikso 10 litų, kurį mes kūrėme kartu. Padariu ir Girieną, ir jiems patiko, muziejui patiko, tai kaip atvaizduotos istorinės asmenybės mūsų komikse. Kad jos atvaizduotos pagarbiai, bet žaismingai, kad pritraukant prie šių laikų konteksto, įdomiai. Nu, taip jie sakė, čia ne mes sugalvojom visi šitą. Nes su istorinėmis asmenybėmis yra ką veikti, nes kiekvienai valstybei svarbus jos pasakojimas, ta visa tradicija, ką tu išryškini, kaip svarbius žmonės ir įvykius, nes iš to susikonstruoja ir pilietiškumas, ir valstybiškumas. Ir nesinori, kad, tarkim, komiksai, tas pavojingas žanras, kuris užsienį daug metų buvo įvairiai smerkiamas dėl kažkokio jo vulgarumo, kai kažkas vulgariai kažką nupieždavo, kad tas žanras kažkaip sunaikintų tą istoriją, sugriautų, kažkaip negražiai pavaizduotų, tai taip ir apibūdino, kad mūsų 10 litų kažkaip nieko nesugadino, kaip tik atgaivino Darių ir Girėną kitaip, tai norėtasi, kad ir apie Čiurlionį, kaip muziejininkės sakė, nupūsti dulkes nuo Čiurlionio. Dauguma iš mūsų Čiurlionis yra kaip ir kitos istorinės asmenybės, tiesiog atsimeni istorijos vadovėlį, kad buvo ten karalių pasakos paveiksliukas įdėtas ir viskas, ir toliau praverti. Vien ta medžiaga, kai jau randi įdomios medžiagos, jau iš karto galvoji, kad gali su ją kažką padaryti, tik klausimas, kaip išdėlios ją ir kokiu kampu pasirinksi pasakoti. Bet kai jau yra medžiagos, tai nėra sunku ją perkelti į komiksą. Patarėme dar prieš pradedant gilintis į medžiagą, pasistengti išmokti ją nurenginėti. Tai yra neklausyti būdvardžių ir epitetų, neklausyti, kur yra artimieji pasakoja apie charakterį, o labiau atsižvelgti į faktus, kas iš tiesų vyko, ir galbūt pabandyti įsivaizduoti kažkokį savo pažįstamą žmogų, kuris galėtų priimti tokius sprendimus ir iš to suausti galima charakterį, atpažįstant savo kažkokį pažįstamą žmogų. Tai toks paprastas gal būdas, bet jis visai suveikia. Ir atrodo, kad studentams pavyko ir tą medžiagą pasinaudoti, ir pasakojimus sukurti. Mes džiaugiamės rezultatai. Kai jie pamatė, kaip galima sužaisti su komiksu, kaip galima kurti istoriją ir pagaminti personažą įdomų, tai tada yra atsirado postumis padaryti tą patį su Čiurlioniu. Ir kai kurios istorijos buvo, dauguma istorijų buvo to gana iliustratyvios, bet tai yra gerai dėl to, kad jau tie faktai Čiurlionio biografijos yra spalvingi. O kai kurios buvo tokios bendresnės, apie kūrybinės kančias. Nes tai man labai patiko, kad buvo keli skirtingi požiūriai į medžiagą.